Sveiki. Oi, biškį vėlau, kad atsikėliau, bet ir nuėjau mėgot gal pusį keturių, nes čia atsiguliau palapinę. Paskui dar reikėjo su kompanija iš Lietuvos pabendrauti dėl bauthauso statybų ir panašiai, tai viskas užsitempė, tai jo, devintą atsikėliau. Toksui, bet oras labai gražus. Na ir vakar mergino sakė, kad šiandien per metus būna daugiau negu 300 dienų saulėtų. Viena iš saulėčiausių dienų vietovių visoje Zelandijoje, Tekapo. Tai šaunu žinot, kad gerą vietą išsirinkau. Cap. Ir jo, leisiuosi šiandien Farley, taip kem pem kilu. Ir tada toliau link Timorų, link pakrantės. Tai ten jau bus turbūt ir šilčiau. Kraunu spidometrą. Charging. Kiek čia laipsnių? 9. Bet čia 9, kad saulutės biškį gavo. Plius kitas dalykas, pradeda jaučiasi šilmą nuo delnų, tai irgi turi greitą orą. Vėja, ta prasme, temperatūrą patikrint, kad būtų tiksliai. Bet naktį turbūt apie nulį buvo. Jo, tai lėkiu jaučiu kavinę, savo šiltai atsisėsti ir susimontuot vlogą. Nes vakar tai jau nieko nedariau. Vėjas geras. Vėjas plazdeno toliau tą pačią kryptimį, kaip ir buvo vakar, nuo Kuko kalno. O mano kryptis būtent tenais ir yra, tai panašu, kad gelbėsis dar šiandien man tikrai. Kažkas nuskrido nuo kelio. Stipriai nuskrido. Jesus. Žmonės atsargiai. Net ir va atrodo. Pustuščiam kelyje įvyksta dalykai. Farley Bakehouse. Merginos sakė, kad šita labai populiari vieta ir čia vienos geriausių kepiklėlių, bet turbūt jau užsidarė. Nesakė, čia visada daug žmonių. Jo, šiandien truputį vėliau išvažiavau. Pasisėdėjau prie kompo. Pasimontavau vlogą. Tai neskubėjau išlėkti. Tik tais kada antrą dienos išvariau, kada. Tai varau turbūt į Foursquare truputį maisto apsipirkti, nedaug. Nes jau rytoj pasieksiu Timorų.
ten jau daugiau bus parduotuvių, čia tik tais Foursquare'as. Jau Paulius žvengia iš manęs, kad aš esu Foursquare'o ambasadorius, sponsorius. Jo, čia kažkas tokio kaip mūsų, nežinau. Ir kokia gal... Tokia gal kokia kaimo parduotuvėlė, kur gali nuo suvirinimo aparato iki grietinės nusipirkti. Panašiai ir Foursquare'as. Ką pirkai Foursquare'e? Ai, kaitlempė ir lydmetalio. Nu ir dar nusipirkau vaisių truputį vakarieniai. Maždaug iš tos serijos. Mačiau, kaip medžiotai mane prasilenkė, tai vat, stojo. Žiūriu, turi laimikį. Vakarienė bus gera. Ai, sakiau dar jums, kad papasakosiu ir parodysiu daugiau kainas. Bet Foursquare'as yra truputį tokia brangesnė parduotuvė. Nu, tokia, sakau, kadangi jos tokios įsikūrusios lokaliau ir čia biškį brangiau. Tai nėra labai adekvati ta kaina. Lyginant su didesniais supermarketais, kaip, va, tarkim, New World'as ar Countdown'as. Tai va, kai būsi tose didesnėse supermarketose, tada gal tada papasakosiu apie, parodysiu kainas. Dabar čia biškį per didelės kainas, bet nu ką, valgytai reikia. Na, man atrodo, ar pakrantė iš tiesų ten tokie jau rimtesni debesėliai sėdi. Jo, matysim. Šiandien dar lietaus neturėčiau negaut, bet paskui matysim. Pakrantės nepasieksiu, šiandien nespėsiu. Dar turiu gerą pusvalandį šviesaus minimo. Pažiūrėjau, jūsų jau artėja link 170 tūkstančių prenumeratorių YouTube'ai. Ir kažkaip galvoju, blembački, būtų faina kažkokį konkursą padaryti tą progą, bet nesugalvoju, koks galėtų būti laimėjimas ir už ką. Tai, o skaičiai didėja, tai galvoju, gal jūs turite minčių, tai parašykit komentaruose, koks tai galėtų būti 170 tūkstančių prenumeratorių progos konkursas. Tik nerašykit, kad keliaut su manim laimėjimas. Nenoriu išprotėti. Per sunku man būtų. Bet jo, jeigu turit minčių, tai kažką parašykit, tikrai perskaitysiu, gal bus kažkokių idėjų, nes laikas bėga ir mano jau čia kelių dienų bėgė ta diena įvyks. Tai norėčiau paskelbti konkursą ir va, paminėti gražų skaičių. Miestelis vardu Cave. Urvas. Tipo, kur gimėjai? Ai, urve. Iš kur kilęs? Iš kur esi? Ai, iš urvo. O, čia produktuvėlė turi. Urve yra ir produktuvių. Geras, geras. Bet jau tamsiu, lemačkį, reikia gal žiūrėti, kur čia stot. Trumpa, lengva dienelė, turėčiau pasakyti, nes daug nuolydžio buvo šiandien, tai fainai, net nesuprakaitavau labai. Eks, kiaušiniai.
čia realiai miestelio centras ir yra prie kelio kaimelio. O, turiu užeigėlę. Kiek Google Maps'as rodo, dirba iki 10.30. Tai nušluosto nosi visiems kukams ir farlėms, nes niekas tik iki 10 dirba. Čia dar fulės vakaras. Tai čia matau, kad nelabai gausiu vietos, kur atsisėst. Dangus jau raudonas, violetinis. Apsiniaukia, tai jau ir temperatūra aukštesnė. 12,5. Šilta. Kur apsieškot palapiniai vietos. Tiltukas per upę. Nusižiūrėjau vieną vietą čia prie pat. Kažkieno akis bliksi. Atrodo, privatus kažkoks sklypas. Dėl. Pagrįžo prieš tiltą. Radau tokią zoną prie kelio. Čia šalia to miestelio, bet ką aš žinau, suoliukas yra senas, visas apsamanojas. Ne, čia visai fainai ploto yra, nusimės palapinė. Kažkas išgraviruota. For Annie O'Donnell, O'Donnell and Kedrick River, Rib. A seat with a view. Soliuką su vaizdu. Vaizdas. Nu jo, bet turint tam niekada jis pastatytas, tai turbūt čia nebuvo jokio krūmo. Ir tas upelis gal matėsi gražiau, nes čia teka. O dabar, jop, paliktas supūti. Arba man daiktus pasidėti. Nu štai, 50 dienų, totaliai 3 iš 3. Taip truputį judam ir tuo artėjam link 200 valandų ant dviratuko. Tai šiandien tik ką po ežeriuko atvažiavau iki Farličio ir tada buvo nusukimas naujų kelių. Tai nespėjau timoru pasiekti miesto, bet ir tą pasieksiu. Dabar čia lyguma, realiai leidimasis ir 8 kelias. Keif. Nu, ir tada
Jo, jau žemyn ir visai jau netoli tą pačią, iš tiesų. Tada dar kelsimės į salelę, kuri vadinasi Stewart Island. Paturistaut, paskui gal grįšim ir tada jau prasidės čia lietus, šaltis, kiti bairiai. Bet bus gražu. Bus gražu. Nebuvau gavęs šiandien jūsų klausimų dėl wild campingimo, tai ar visur leidžia? Ne, visur neleidžia, patys matėt, kad yra tikrai nemažai tų ženklų, bet tas užbrauktas ženklas no camping su palapinėm dažniau taikomas automobiliam, kurie turi palapinę, o ne dviratininkam, bet šiaip jo, iš tiesų daug ženklų reikia paieškoti ir kartais va tiesiog prie kelio mėgoti. Arba kažkur bandyti lyst giliau, bet kartais tam nėra energijos. Tai jo, kiek teko keliauti čia daugiausiai ženklų no camping, nes anksčiau čia ypatingai buvo betvarkė truputį tokia Zelandija ir visi belia kur mėgodavo. Tai sakė dabar truputį va dėl to sugriešina tos taisyklės. Tai. Ir čia klausė mergina viena, nesunku surinkti ir šardyti palapinę visada. Ne, man kaip tik, man meditacija yra, nes jau kai statau palapinį, žinau viskas, diena baigta, jau ramiai bus poliso laikas, tai kaip tik man tokia. Plius greitai, 4 minutės, 5 minutės, ilgai netrunka. Kodėl pralaisvas dienas būnant ant dviračių nedėvi šalmo? Galvą irgi duodu palsėti. Zelandija garsi savo taurių elnių trofėjais, gal važiuojant teko pamatyti bent vieną. Na, šiandien matėt keletą turbūt bagažinį ten su krautų ir nušautų, bet taip laisviai elnio ne, dar neteko pamatyti. Ar nebaisu, kad kelionės metus susirgsite, peršalysite, temperatūra pakils ir taip toliau, ką tokiu atveju darytumėte? Na, turbūt kaip ir kiekvienas normalus žmogus stengčiausi pasigydyti, turiu vaistų, bet aš retai sargu ir ypatingai kelionėse, tai kad sirgčiau kelionėje, tai paskutinį kartą buvo Indonezijoje, kai pasigavau turbūt COVID-ą, tai tiesiog 3 dienas pagulėjau ir tiek, ir toliau myniau dviratį. Tai ne, plus kitas dalykas, aš jau 50 dienų, sakykime, nu, belie kiek valandų praleidžiu lauke. Čia irgi yra laukas, tik pat palapiniai, tai minu lauke, palapinė laukė ir gaunas, kad tavo organizmas pripranta prie lauko temperatūros, adaptuojasi, tai aš manau, kad tas gelbėja ir yra sveika, man bent jau, kad tokioje aplinkoje būti ir po truputį ta temperatūra ar tai kyla ar leidžiasi, bet kūnas adaptuojasi, visi kažkaip susitvarko su tuo. Čia klausė dėl spidometro šito mano, vidom 7, kur pirkti. Aš pats jį pirkau, jei neklystu, Norvegijoje, bet turbūt internete bus jau nusipirkti tikrai bet kur. Turėjau Sigma populiaresnis spidometras, bet po 5000 km užlinko. Gavęs ir lietaus ir šalčio Norvegijoje, tai šitą nusipirkau ir va jau gerai atlaikė. O, ir varškės suvalgiau, tai ne tik cukrus, bet beje, su uogiene valgiau. Jo. Gerai, fainai, čia tas upelis teko, biškį ramina. Geriau gal miegosis. Nes vakar vėlai nuėjo miegoti, tai reikia šiandien labiau palsėti. Jo, tai jeigu turėsit minčių dėl konkurso, tikrai lauksiu žinučių, komentarų. Ir reikės kažką tikrai sukovoti. Būtų fainai. Ir tada bandysim siekti 180 tūkstančių. Jo. Tai ačiū, kad buvot. Šiandien, sorry, kad tokia trumpa diena, taip gavosi, bet, nu, būna ir tokių. O rytoj jau vėl prie vandenyno. Ar atsivers jisai, gal ir jo, gal ir vėl pamatysim ramų į vandenyną. Tai, jo, dabar šilta, 10 laipsnių, jokių problemų. Iki ryt, čiau.